Džiaugiamės, labai džiaugiamės ir dvigubai saldu, kad revanšavomės daugiau taškų negu pralaimėjom, tai turim tą tarpusavio pliusą. Kaip žinom, tik tai keturios komandos grupiai, tai tas kiekvienas taškas labai svarbus. Žymiai geresnė polime antra pusė, išsijudinom, pradėjo kamuolys judėti iš vienos pusės į kitą, o gynybos prasme antras kėlinys iškrito iš kontekstų, visiškai paleidom, prarandam kamuolį, nubėga, deda iš viršaus, mes tokie visiškai 27 taškus praleidom, o dar neramina pabaiga. Plius 6, ten minutė likus, nu turim geriau apsiginti, negalim leisti dviem tritaškiais širės, kad ir Garetas prieš mus vėl gimtadienį švenčia ir vėl pataiko su kitom komandom, bado mum, nors net nebuvom susitarę rizikuoti, turiu meni, kad leisti mest, bet paleidom ir nubaudė, tai gerai, kad šį kartą laimingai išsikapanojom. 9-0 pirmavo Jonava, tada ten per porą minučių praktiškai paprašė time-outo, tai aš taip įsivaizduoju, kad ten prašėt labiausiai susikaupti, ne? Nes išėjo piktesnė hebra test rungtynių. Turim pripažinti, Jonava nustebino, iškart pradėjo keistis, ko jie taip dažnai nedaro, kad nuo pirmų atakų keistis. Mes nenuskaitėm situacijų, mes žaidėm derinius, kaip liktai jie gintusi pagrindinę savo gynybą, ar ten step-out, ar side, ar dar kur. Ir mes, nu, tiesiog tas žaidimas, nu, 2,5 minutės mes nieko nedarėm. Ypač, nu, turėjom mini polime, o kai tu neužpuoli, tu nesupranti, iškart gavom vieną greitą, antrą, tritaškį, tai 9-0 labai greitai atsidūrė. Laksa labai nekomfortiškai šiandien buvo priverstas jaustis visas rungtynės. Toks įspūdis, kad gal net pagrindinis čia jūsų akcentas buvo gynyboje prieš juos, ne? Taip, vienas, žinom, kad jisai tikrai toj komandoje neįžeidžiant kitų, jisai yra geriausias metikas, tai jau vien ant to tikrai komanda dirbo ir tai kelis kart paleidom, kur atrodo susiginėm ne taip, bet aš suprantu jį, jis buvo rinktynės, dar žaidė ką tik rungtynės, tai čia normalu, kad jam būt geros formos praktiškai yra neįmanoma, taip kaip kiti turėjo galimybę pasiruošti ir palsėti ir pasikrauti tas batareikas. Dabar neturit Stenionio, dar gal kokią sudėties papildymą ruošit, yra minčių? Yra minčių, žiūrim tikrai kažką tai šalia Arturo, mes Mariu matom Valinską vis tiek per daugiau antroj pozicijoje ir iš bėdos, kai reikia į pirmą, tai jis taip pats komfortiškiau ir šiemet taip jaučiasi toj pozicijoj, tai tikrai žiūrinėjomės kažką į pirmą poziciją, bet mes neskubam, šiai dienai turim 10 žaidėjų, Lorenas netgi Sturiškevičius šiandien negalėjo dėl ligos būti, tai vėlgi kelias minutės gauna rotacijai, tai 11 žaidėjų yra geras skaičius, todėl tikrai, nu, ta prasme, užtenkamas skaičius, kad mums reikėtų labai skubėti dabar imti bet ką. Dar nebuvo konferencijos, kad apie dualą kažko nepaklausčiau, tai ok, bet ne apie tritaškių šiandien, jisai apskritai beveik nežaidė, kaip jis čia net tokioj trumpoj rotacijoje vis tiek nesirado jo. Jo, šiandien buvo to prastos rungtynės nuo pirmų minučių, nekalbu apie išmetimus, tam tikrus momentus, ką mes akcentuojam ir tiesiog šiandien mano sprendimas buvo remtis kitais žaidėjais. Nu ir tos paskutinės minutės plus 6 taškai, kaip pats sakot, Garetas neprižiūrėtas, ten ta pražanga puolime. Jaunos komandos toks bruožas, kai dar komanda tarsi turi puikią progą nugalėti topinį varžovą ir gal išsigasta to šanso, kaip ne, čia tą paaiškinti? Ne, aš nemanau, tai yra ir jaunos komandos ir pas mus daug, jeigu taip sakau, žiūrint Tomas, Justas, Bredas, 3 žmonės atvažiavo iš Amerikos, taip, Justas su Tomu lietuviai, bet jie žaidžia amerikietišką krepšinį, amerikietiškom turiuomenį taktikom. Tai jiem trim reikia, kiti žaidėjai žaidžia po kelis metus tik LKL ir taip toliau. Tai tas jaunatviškumas jaučiasi, bet negaliu sakyti, kad mes išsigastam. Tikrai, daugiau gal ir mano sprendimai, gal ir žaidėjų selekcija paskutintom atakom turi būti geresnė. Na ką mintis, pralaimėjom, nebuvo Edvino, aš manau, man šiai minutėj prie tokios rotacijos yra labai svarbus žaidėjas. O tai ką aš išnekėsiu, teisėjų kritikuoti negalima. Nieko, tai, va taip, pradėjai konferencijas ir taip šnekėsim. Atsisėsim, pasišnekėsim, kitą kartą gal pasistatysim, ką nors. O tai jau gal gavot baudą iš lygos už kritiką? Aš sakau, nieko nenoriu šnekėti, nes manau, Lietuvoj pažeidžiamų žmonių teisė. Tik yra vienų žmonių nepažeidžiamas, kitų yra pažeidžiamas. Vieni nemirtingi, kiti. O tai kiek baudos jau esat gavęs?
Aišku, šiandien, manau, per visą gyvenimą pačią keiščiausią gavau techninę. O kaip ten buvo tas epizodas, kai gavo techninę? Už ką ten skyrė? Aš parodžiau, kad žingsniai buvo vėl per 20 metrų. Aš nežinau. O įspėjimą buvo atgavęs? Ja, gavom įspėjimą, bet realiai aš ir sakau, nu, tokių techninių galima daug. Kiekvienam treneriu, kiekvienas rungtynės prižiūrėt, kiek nori. Aš komandą, būčiau teisėjas, aš komandą išlaikyčiau. Labai gerai pradėjo rungtynės, turėjo 9-0, bet paprašė Petrauskas per traukėlės ir jie kažkaip pradėjo irgi kitaip, kibiau žaist, tvirčiau žaist, taip nepavyko perlaužt niekaip rungtynių, ne? Nu, negalima, mes galėjom turėti ir 15. Kėdainai namie visą laiką žaidžia tikrai neblogai. Ir žiūrėk, su Lietkabeliu žaidė pas nuės rungtynės, tai pas juos žagras nebuvo. Ir tai jie tris kėlinius, ten 2,5 laikėsi, galima sakyti. Tai visą laiką sunku. Sakau, pas mūsų rotacijos. Žiūrėkit, mes iš karto išleidžiamės ir išleidžiam jaunesnių žmonės ir jaučiasi. Da, jeigu jaunesnis žmogus išėjęs kažkur kažką da, pataiko, kai Kreišmontas, mes labai gerai. Bet taip, nu, visu nori, tai sunku. Kada Šarūnas Vasiliauskas jau žais pirmas rungtynės? Nežinau, šitos informacijos reikia. Sakau, apie žaidėjus dabar nieko nenoriu sakyti, reikia komandos direktorius klausti, gal jis ką žino. Nes iš tų reikalus tvarko. Kaip čia taip jums šį sezoną su to Nevėžiu sunku? Ar čia visiems sakot sunku su jais? Aš žinau, tai aš sakiau, kai prieš sezoną, kai mes žaidėjom draugiškas, tai yra tokia įdomi komanda su gerais metikais. Ir jeigu ant bangos jie, kaip sakant, būna, tai su jais visą laiką sunku žaisti. Ypač namie, kai jie žaidžia. Čianakas žiūrėjo rungtynės iš pirmos eilės. Nesijaudinot, treneri, nebandėt slapukaut, nes šeštadienį rungtynės su Lietkabeliu? O visumoje yra visko. Pagalvojimo visokio buvo. Gerai, ačiū. Ai! Ai, nu? Sveikinimai tapo seneliu. Ačiū. Pirmas senelio pralaimėjimas. Bet aš taip įsivaizduoju, kad čia nu, linksmiausias dalykas gyvenime, koks yra atsitikęs. Po vaikų gimimo. Ar jūs spėjot pamatyti?